Coastside – pakrantės gyvenimas. Prieš pradėdama žiūrėti, paspausk like ir subscribe kartu su varpeliu. Arba mamutas, iki iš tau pirštai jausi. Zdarumą, bachurinį. Labą dieną, važiuosim pasivažinėti. Tam tai nahui tą mašiną, blėt. Neskriauskit. Važiuojam, arklio dantį. Eč, palačiai, arklio zubis iš kur, va, viešo, blėt. Jo, jo, iš burgerinės aš. Arklio, čia tas arklio zubis? Jo, jo, per dantis prašyt rūdį. O, arklinis. Šiandien žaisim žaidimą, arklinį. Kokį žaisim? Žaisim parduotuvę. Parduotuvę žaisim, gal šachmatais pažaidžiam. Aš būsiu arklys. Nemoku, žinok, ar šachmatais, bet mūsų geriai iškasiulint cementą mane. Ne, ne, aš geras arkliukas. Bet žinok, mes tave įsiminsim, jeigu iškasiulint. Gerai, gerai. Galit žaidimo taisyklės papasakot? Tai paprastas žaidimo taisyklės karočių. Nu tai parduotuvė tai šiandien žaidės. Tu atsiklupsi ant grindų karočių ir kimarinsi. Ai, nu supratau. Kokia tavo rolė bus šiandien? Tai čia būsiu pagrindinis viens. Vienas iš pagrindinių. O, tai labai gerai. Tai mes du pagrindiniai ir tu dar pagrindinis. Išlaipinsit, nepasiekiu aš durelių. Broliu, kaip galvoji man karoč geriau, tai būt ar taip karoč geriau man būt. Būk taip geriau, būsi kaip aš dabar. Lysas. Kurį čia numesti man? Prie durų ten jį numes, karočių, paim kaip įgadai. Čia, prie durų. Bet aš dar nežaidęs, aš tai nežinau kaip žaisti. Paprastai. Pastovėk ramiai, pastovėk. Ai, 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 bet aš jau nuolp galiu marei pavalgyti, žinaukit. Pavalgyti? Palauk čia, nes čia greitai labai. Yra ten pinigų. Lysas. Yra ten pinigų. Negeldžiu, tai jis pareikau, biš. Yra pinigų, sakau. Jo. Turiu bišį, na. I kiek ten gavai? Tai tuoj dar kažką krapštų, karoži, bišį. Davai, kai paim bilietų kulo to, gal laimėsi milijoną. Šakinsias galvoj pasi. Tai kad vakarį vykote lauloto, o dabar visą savaitę turėsit laukti. Savaitę laukti? Nu, tai sekmadienis, kai lauloto vyksta. Tu laimėjai, ar ne? Nelaimėjau, bet norėjau laimėti, buvo nusprigęs įgį bilietą. Bonusą norėjai laimėti. Nu, įstrižai ne. Nieko nesurinkau, tik tai kampinius keturis. O bingo žaidi? Nežaidžiu. Nežaidi bingo? Ne, tik tai to loloto mėgstu vertu nuo kartu. Antra kasė laužių karūčių. Loloto. Kiek esi laimėjęs daugiausiai? Nelabai šitą miestą, čia eina laimėti. Tai sakau, 2 eurus vakar. 2 eurus. Ko musėmi gyvenime? Zoologijos sodė gal esi kažkur ten dirbi? Ne, akmenys įskaldo. Tai čia visi tos akmenys skaldo, tai ką jis čia uždirba daug? Nežinau, man tai dėl smagumų. Smagu akmenys skaldyt? Nu, dar reiks smagu, ar tais būna va. Nenadartiolas tu gal? Nenadartiolas. Nenadartiolas tu? Bet dantis panašus, ane? Nu, dantis panašus. Tie priekiniai labai panašus. Niekas čia nevažiuot, čia tie mentai hujelinė. Išvis. Nu, žinom, arkliukai dar viena. Mentai, mentai, kažkų mentai. O. Jo, tik dabar, blėt, atvažiuoja, kur atkogia, pizda jau kokie lėti, kur atkogia. Kažkokie lėtapėdžiai, į žaidimus nespėja. Nespėjo į žaidimą. Neatvažiuoja, žaidėjai pagrindiniai mūsų. Tai sakė, mes būsim pagrindiniai. Nu, tai mes pagrindiniai, keiti irgi pagrindiniai, antri. Pagrindiniai. Ai, tai čia kaip filmas, a kaip čia dabar? Filmas čia, filmas. Tas filmas, kur games mačiau. Filmas parduotuvė čia. Tu kur viršote dirbi? Nu, nedirbu, įsidarbinės, bet žinai, kad didesnė ilga būtų. Ai, tu pašalpinis. Nu. Palaukiam dabar biškį, jau gal dabar jau atvarys, kurio jau prašai nachą nedavai, nespėda važiuoti. Nu, palaukiam biškį. Tik tu nebėk niekur, stovėk čia, gerai? Ne, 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 stovi, stovi biškį. Tavo rolė stovėti ant kilimo yra. Va. Parašyta welcome, tai. Jau, sveiki. Atvykę. Balo, aš parašysiu mentam žinutę. Parašysi žinutę jam? O kas jūs vyrai būsit, aš nespėjau su jumis susipažinti. Ai, aš Laurynas. Aš Luisas. Ai, Luisas yra Laurynas. Dorus, mes piliečiai iš tikrųjų esam, tik žinai, pinigų reikia. Pažiūrėsiu ledų, kokių čia skanių yra. Luisė. Taip. Ne. Yra čia selga sausainių. Nežinau. Gaidelio paimt. Ne, gaidelio, o tu kola, kolas. Bambalys. Kolas, gerai. Aš tos 2 litrus iš vieno karto išgeriu. Per vieną mauką žiūrėjau. Gazas išeis toj. Arba neišeis.
Kaip galvojat, išeis gazas ar ne? Nu, tai turėtų išėjai. Kavus išėjai? Išėjo. Žodžiu, neatvažiuoja čia niekas. Kažkaip čia gal... Gali būt, nežinau, gal jaučiu tada galbūt net ir varyt į pamatę. Nu tai, atrakinsiu, aš įvažiuojam tada. Žiūrėj, mentai, tvarė, pala. Grįžtam, garo. Jo, grįžtam. Čia toks galvanis baneris, ką mes žinai, atvarėm čia silgą susainį, per negam susainį, tai... Dabar žiūrėkit. Tai kas išpešė? Vienas išeina į lauką, arba aš eina į vidų. Tai aš ir esu laukę, negirdi man? Gerai, o dabar girdžiu. Nu, sakau, karočiu tam, blėt, atvarėm silgą susainį, per negam telefon, taip įdžiūrėk. Dabar žiūrėk, mažylį. Ką jau, kaip? Kas mažylis? Aš mažylis tam? Aš už tavį senesnis jaučiu esu. Aš nesakau, kad jaunimėlė, dar kažkas. Aš sakiau mažylį, kada ūkį. Jis tavį įžeidė. Rolį. Nu, aš suprantu, kad tu nori būti. Kodėl įžeidinėjai pareigūnai? Gerai. Galiu su įkaitu pašnekėt? Galiu, laikui, be problemų. Įkaitas. Taip, klausau. Pavalgęs, pagėręs, tavęs nemušė. Pavalgęs viską leidžiu čia. Nemušė tavęs jie? Ne. Mes jiems dar atsigerb, pavalgiu tam visą. Jau, kad nenumirčiau. Jis iš parduotuvės, aišku, davėm. Maldės. Jo, kai va taip, išėsit iš parduotuvės. Įkaitą atvesit man į kairę pusę, į tavo pusę. Ginklas turi būti nutaiktas į įkaitą. Jeigu ginklas bus nutaiktas į pareigūną, bus... Taip, kaip ir savai, neaišku, taip. Gerai, labai gerai. Tai tada luktelkit, mes pasiruošim ir pasakysiu, kada galim. Kiek laiko padaryti? Apie 3-5 minutės. Nu gerai, palauksiu. Nu, tipa, jie palauk, nori tą biškį, kurą pasiruošt, tada tipa. Tai kiek mes laukiam čia? Dar porą minučių, tipa, ble. Girdi šachtiorą, tu vairuosi, karoni. Aš? Aš ką darysiu? Na. O tu įsipizdinsi ten į kairę, karoni. Su keuliam, ten tom. Ai, nu policininkais, man jį irgi nepatinka. Su keuliam. Čia tikridantis ar ne? Nu, nežinau. Tikri turėtų būti. Gal iššauti reik patikrinti. Ne. Gal nešau, nes pučiu sunešiau stėmintai po daugų. Na, jis sunešiaus. Aš noriu būti gyvas, man reikia, kad mašinų susitaupyti, aš neturiu. Neturi mašinos? Nu, tai tą žigulį savo vairuoju. Tai žigulys gerai, sena technika. Taip. Ką jis ten žvengia, tas mintas? Nežinau, ką jis ten žvengia? Man atrodo, aš tu iššausiu į tą mintą. Ne. Į keulę, šauti į keulę man. Ai, keulė jau. Į keulę. Per langą, į keulę vieną. Ir bėgam. Bet jūs žinote, daugiau jų 3 nesamašykit keulių. 3, tai vienam į galvą aš, kitam tu ir arklys iš zubų dar vienam. Ai, taip tai pažausim. Bet tas rakim. Alio. Gerai. Ką tu žvengi? Ką tu žvengi? Aš patrauksiu. Ką tu žvengi? Keulė, ką tu žvengi? Viskas gerai. Patrauksiu mašiną, pasatysiu ją čianais po kairę ir tada aš lauksiu, kol jūs išvesit. Na tai davai, nu. Pasakysiu, lauktelkit. Na davai, nu. Kolega, į mašiną. Nu, vedam, gerdai, kad čia į kairę varai, karočia. Į kairę. Nu, šachtioras už vairą. Į kairę. Varam. Įkitas pas mane. Labai gerai. Kur važiuot? Ką aš dabar pizdėsiu, važiuok kažkur kur. Suki kairę čia kur bus. Этери, кайра, сука, их что это, блядь? Ай нахуй, блядь, я вел куру. Вожжай, су, вожжай, я давай, прочишь, вожжай, вел куру. Пису, тесси. Да ты снег, лишь вожжайся. Эй, блин, лишь вожжайся. Чинир, куру, вожжай, ты пили эту куру. Ира. Я еще турел, ты не бегаешь, день побегал, куру. Да я дебил. Ой, ты нахуй. Давай, похуй, пронерим. Похуй, побегал, курва. Я с позык типа не бера, курва. Братуха, здорово, исплавился пинигус мне. Ой, что ты, блин, вы. Опа.
Va, aš tau duodu, man kažkai, aš labai lietai kažkai plaunu. Gal rankos mažas tavo? Bre, nežinau, nu davai plaunu karočiu. Gal numeris iš čia reik nusipirk. Pažiūrėk, čia turi Cindy, Brad, Zoe, Tyler, Lily. Tyler gal pokai taki. Tyler, tipo Tyleris. No. Iš išvartėjai, žiūrėk. Eikt. Kažkas atvažiuoja, atvažiuoja kažkas. Saugok, saugok mane. Ką tu girdi, ką tu gezas, ką tu? Kas gezas? Blėt, pizdu, pysam iš šinako, pysam. Pysam, pysam. Gerai, man tas maišas šui gali duoti, aš gal po to jas išplausiu. Davai, duosiu. Viskas. Davai, dešu. Viskas, pasidėjai. Jo, jo, jo. Nu, blėt, realiai, nu, galim mėginti pasigaunti vieną iš tų, blėt, kur man prisihamėlina. Chamekų tipo pagauti? O? Tai kad tas vienas chamekas tik garažė jaučiu ir trynės apsauginis. Jisai taip tai neišėjęs. Bliaaat, reik karočką, mes pasigautume kokį bičiuką, kuris apdrūks juos eina. Reikia įsivesti, žinai, bliaaat. Jo, jo, jo. Bet kaip čia tai padaryti? Reik prie mėchų važiuoti, susibazarinti su kažkom. Karočią. Nuvešim karočią kažkur, tai pabazarinsim su juo normaliai. Ne, tai jau daugiai bazarinsim, aš įsilėsiu. Gerai, važiuojam tada į mechanikus. Kiek mačiau prie tos bobos ten trynas. Prie tos bobos įpa? Jo, jo, jo. Bet reikia su tą bobą susitikti, kurvo gal nakos per ją įti į kurvo ištraukti. Sakai? Bet viską gali būti, nežinau. Duosim bobai spaudimą, karočiai, duos mum jo numerį nakos. Tiesa, sakai, gal su boba reikia pašnekėti iš pradžių. Gal tu su kapišonu naik? Kaip ir nieko nematau. Žbūnai, tu žiūrė, tu šachtoras, taip pat, blėt, su akiniais karuči, su kostiumėliu, blėt. Vienas iš šimtas kompadrė berus ten. Ai, žinau, kaip štokį. Sakė, ten kompadrė berus, kurio vieną vardus. Su akinukais čia trynasi pastovi tikriausiai. Asiumis, apsauginis kažkoks čia. Žinau, jog jo nėra. Ai, raumenis. Tai, koks jie vardus? Blembo, žinau, vardo nepasakysiu, bet čia jisai dažnai prisistato, tipo, mechaniko apsauginio. O kas jis toks yra? Nežinau. O kas ta boba jam yra? Čia direktorė jūsų? Kas čia? Kelia direktorė. Tai direktorė. O kodėl jis įtrynasi prie jos? Oi, nežinau, nežinau. Tai kaip, nežinai, tai įtrynasi prie jos, tai turi žinot, čia gi vis tiek dirbi. Bet žinai, šiknuoju, akių neturiu, kas vyksta už nugaros, nematau. O kur direktorė? Galiu klustel, pala. Paklaus, kūrinai. Vika, reikia pagalbos. Vika, mažo grįžti iki garažo, tavęs ponai tai raujasi. Ponai. Girdėjai, ponai mes. Ponai mes, ponai, karuči. Carai, nu atvažiuosinai? Neatsiliepia. Kitą kartą gal grįšim tu tačiau. Nu tada kitą kartą, tik to. Palau, grįžo. Va, parvarai. Va. Davai, karučiai, pabazarim. Nu? Alo. Zdarova, panelė. Ala. Karuči, norėčiau paklausti, žinot, čia vieną tokį žirną laisą, karuči. Blėt, sakinys, kur ten yra tas tamsesnės odos spalvos, čia jis jūs apsauginis garaž. Kokia pavardė, Krisa? Pavardė, tai ne Krisa, nu šiaip Krisa jis, karuči, bet... Nu, bet, tipo, nu, žinai, ten jis su kompadrė, ten berods būna vieną, išgirdu, tipo, sakė kompadrė, kar kvietė. Ai... Nežinot jo vardą, pavardė. Apsauginis kažkoks čia. Nu šiaip apsauginius samdomų tai neturim. Jodaodis? Jo, kaip aš. Iš šiam raidėsim kažką, bilet kažką. Ai, žinau apie ką jūs kalbat. Nu, kas jis tu? O jisai prisidirbęs labai. Žinai. Ne, tai ką čia prisidirbęs, ne. Na, jeigu prisidirbęs, tai žinot, tada ne. Jeigu prisidirbęs, tai būčiau padėjus, žinot, nes jis man irgi prisidirbęs. Panelė, galbūt mes galim pavažiuoti biškį šoną. Pakalbėti. O ko tu toks mažas košės navai? O ko tu toks žirnas, kurva? Pasitrauk, tu girdi. Nori, aš tu košės į barzdą paleisiu. Su kaukė, biškį pasitrauk, matai, kad čia šneka vyrai dabar. Pasitrauk. Gerai, panelė, varam, biškį sėdam į džipuką, pavažiuojam, biškį pakalbėsim. Na, bet taip saugiai, gerai. Taip. Davai. Nu, žinot, jeigu būtų galima...
jį kažkaip ten pareigomis apibūdinti, tai jisai yra šito garažo vyr gandras, tai nežinau. Gandras? Jo, gandras. Jis toks rimtas, tai biškį jis toks niuchas, kaip supranti, ne? Nu, žinot, jo, galima pasakyti, tai aš nežinau, o aš turiu jo numerį, aš galiu jam paskambinti, pakalbėti. Neskambinkit dabar, palaukit biškį tėtą. Duok man gal jie tada numerį. Jūs geriau duokit mums numerį. Nu, va čia irgi, žinot, aš kažkaip... Kaip pati nenorėčiau, kad mano numerį kažkas dalintų. 364. 364. Brūkšnelis. Taip. 49. 49. 62. 62. Gandras, jo? Gerai. Jo. Aš užsirašiau irgi tą būčių. Gandras. Na gerai, tai nugesinkit tą bachurėlį, jeigu ten yra dėl ko. Na jis buvo prisidirbęs, jis biškį trapakę šūdų pridarė. Tai už prisidirbimą reikia, kaip sakant, nu, užmokėti. Jis jau atsidėjo 70 mėnesių, tai vat, jo, ir nuobaudą gavo iš darbo. Ne, ten, žinokit, nemačiau aš jų zonai. Aš ten 20 metų buvau. Mes 20 metų zonai sėdėjom, karoti. Gal kažką jis jums melavo? Gal kitur sėdėjo? Gal Turkijai sėdėjo? Su kitom? Nu va, gali būti, gali būti. Gal, o bet tai... su mentais išvežėti. Žiūrėkit, o tai ką aš prasidirbęs, dėl ko čia ieškot, gal kažką, nežinau, pati norėčiau žinot, buvęs visgi mechanikas. Biškiai apsičiešinės, nebazarinės, nekaručių, biškiai reikia su jo pakalbėti, žinai, tai dėl to, aš žinai, kitų žmonių pašalyje nenoriu tai vėti. Bet žiūrėkit, sutariam taip, numerį gavot ne iš manęs, gerai? Bazaras, ne? Na, tai paukščiai atnešė. Tai jūs turbūt apie Marenzo, taip? Tikriausiai. Kažką šiam raidėsim su kompadrė tam būna. Jo, Marenzo čia mus. Bet gyva palikit. Gyva palikit. Tai nežinau, jeigu mūsų kiauliukas nenorės valgyt, jeigu jis gyvas. Jis kriuksiu, turim jis mėgsta labai valgyt žmogieną, tai viską gali būti. Jisai kriuksiu padarė skaudžiai. Jeigu jis man kažką būtų padaręs, man dar nesvarbu, bet tai kriuksiu padarė. Kriuksiukas gyv, mūsų. Kai vaikas man jisai. Su jau užaugau. Čia aš tvartė su jo, ten dar ir pamiešlą valiojaus ir visur. Kriuksiukas. O jisai kriuksia ar kalba? Taip, jisai gyvūną suspardė. Negaliu. Gyvūną suspardė. Duok servetėlį. Ne, ką aš turiu kišenytį. Oi, kišenį. Iš kur parsivešėt kriuksiu? Mes jau visada turėjom pirmą. Viskas bus gerai. Geriau mane reikėjo spardyti, nekriuksiu. Kur tai paspardys, tu pažiūrėk savi. Jeigu būtum tu mechanikas, galėtum būt kaip keltuvas. Aš mechanikas esu buvęs. Zonai. Pagilnot mašinas. Nu, dėkui. Zonos mechanikas. Buvau įtai, mechanikas. Nu va, pramušėm numerį lengvai. Ei, tai čia gandras. Tai čia visiškas kaušas, kurva. Čia visiškas gandras, tai mes tą gandrą į gandryną išsiusim atgal. Bet aš dabar jį pasigausiu, tai jis jau supras, kurva, kaip... Iš šiltuosius kraštus, aš jam papasakosiu, istorijų. Iš pradžių galėsi su jo biši pasižaist, biši pakramsnuot, ausi ten pakramtyt kūn, o po to aš jį unakui subadysi, lohą. Ir kriuksiai bus ant vakarienės. Bazaras, o kriuksiai tai čistai. Puotą padarysim kriuksiai.